Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Šiandien prasideda didžiosios savaitės tridienis. Žmonės kviečiami susikaupti ir skirti laiko dvasiniams dalykams. Didžiąją savaitę kiaušinių marginimo paslapčių kultūros centre mokosi ne tik vaikai, bet ir suaugusieji. Marijampoliečiai išbandė ebru meną. Piešimas ant vandens – tai ne tik meno rūšis, bet ir terapiniai priemonė. Pagal bažnytinę liturgiją šiandien baigėsi gavėnia ir prasideda vienos svarbiausios metų dienos. Tai velykinis Kristaus kančios, mirties ir prisikėlimo tridienis. Palaimintojo Jono Pauliaus antrojo parapijos klebonas Marius Rudzinskas kviečia šiuo laikotarpiu susikaupti ir skirti laiko dvasiniams dalykams. Netrukus vyksim į Vilkaviškį, kada 12 valandą Vilkaviškio katedroj. Bus kartu su vyskupu Vilkaviškio vyskupijos kunigai renkasi vadinamom krizmos mišiom. Kada nuo šito momento prasideda velykinės tridienės šventinami aliejai, kurie yra naudojami per ištisus metus tiek teikiant krikšto sakramentą, tiek kunigystės sakramentą, tiek einant lankant ligonius, jiem gydymo sakramentą suteikiant. Ir vėliau įvairiausiose vyskupijos parapijose skirtingų laikų prasidės vakarinės šventosios mišios, vadinamos paskutinės vakarienės šventosios mišios, kada minėsime kunigystės sakramento įsteigimą ir šventųjų mišių įsteigimą. Rytoj įspūdinga diena, didysis penktadienis, vienintelė diena metuose, kada niekur pasaulyje nevyksta šventosios mišios. Tiesiog specialios pamaldos kryžiaus pagerbimo, nes tą dieną paminim viešpaties Jėzaus Kristaus mirtį ant kryžiaus. Ir žinoma, akcentuojamas labai svarbus dalykas nuo penktadienio iki šeštadienio, iki budėjimo pabaigos šeštadienio, didžiojo šeštadienio, pasninkas, susikaupimas, tiek neatkreipimas į materialinius dalykus, kad ne vien savo pilvą reikia prikimšti įvairiausiais valgiais, bet tiek savo širdį praturtint dvasiniais dalykais. Tam bažnyčia ir kviečia kiekvieną tikinti į šį tridienį pagal galimybės įsijungt, kadangi viso tridienio apeigos jos yra prasmingos, kalba apie viešpaties Jėzaus Kristaus, tiek jo laisvą ėjimą link kančios, didysis penktadienis mirtis ir didįjį šeštadienį laukiam jau 2000 metų krikščionys susirinkę laukia viešpaties antrojo atėjimo, kada viešpats sugrįš savo šlovėje. Ir tas laikas jisai iš tikrųjų yra labai įspūdingas, kaip kiekvienam krikščioniui tikinčiajam sekmadienis yra savaitės centras. Taip didysis tridienis yra velykų laiko, galima sakyti, centras, kuris susibaigia velykom, nes per šias tris dienas paminim kančią mirtį, bet džiaugiamės tuo, kad mirtis nenugali, bet nugali gyvenimas. Per šias tris dienas ir kurios baigsi šventosioms velykoms, savo gyvenimo kasdienybei, jeigu taip galima įvardinti rutinoj, šiek tiek stabtelt, apmastyt, ką mums viešpats kviečia, kad kviečia atnaujant savo gyvenimus, pasisemt dvasinių vertybių, tiesiog ramybės savo aplinkoje, savo šeimose, savo širdyse. Ir kartu su viešpačiu, kai viešpats keliasi per velykas, tai kartu su viešpačiu irgi keltis naujam gyvenimui. Artėjant velykoms kultūros centre ir vaikai ir suaugusieji mokosi kiaušinių marginimo vašku paslapčių. Anot edukacinių renginių organizatorės margučių dažymas puikus būdas suvienyti šeimą. Daugeliui kiaušinių marginimas svarbus priešvelykinis ritualas, tačiau dabar skubėdami dažnai griebiamės greitų kiaušinių dažymo būdų, cheminių dažų ar apklijavimo lipdukais ir pamirštame senąsias tradicijas, kuomet kiaušiniai buvo marginami vašku arba skutinėjami. Vieno iš tradicinio kiaušinių marginimo būdo galima išmokti kultūros centre. Jau kelinta diena čia renkasi ir vaikai ir suaugusieji norintys sužinoti kiaušinių marginimo vašku paslapčių.
Anot edukacinių užsiėmimų vadovės Sonutės Surdokienės, šią didžiąją savaitę visi turime nusimarginti margučių ne tik savo, bet ir dovanoms brangiems žmonėms. Į Velykų simbolį margutį sudedame naują gyvybę, prabudimą, atgimimą ir kitas prasmes. Magišką jį padarome mes patys, margindami ir įkraudami savo minčių bei linkėjimų. Kada mes marginamės, iš tiesų pajuntam tokią irgi ypatingą galę, kad vašku dėdami taškelį prie taškelio, mes tiesiog tai darom ritmingai. Ir tiesiog mes pajuntam savo sielos judesius. Ir pasirodo, kad kuo ramiau, kuo ritmingiau ir kuo paprasčiau, tuo gražiau. Margutis tada gaunasi toks skoningas, tvarkingas, ritmingas ir tokį tik tiesiog maloniau ir dovanoti ir maloniau ir priimti. Pagal tradicijas marginti kiaušinį reikėtų tikru vašku tradiciniais augaliniais motyvais. Ornamentai pagrindiniai yra tikrai jų nedaug. Tai yra dangaus kūno. Dangaus reiškia kūnai, tai saulė, mėnulis, žvaigždės. Na ir augalai, ir kaip mes sakom, gyvybės medis. Gyvybės medis, tai jis gali būti paprasčiausia kautelis, galbūt šaknys yra ar nėra, bet jis turi kažkokį tai žiedą. Kažkokį tai, kuris pražysta, kuris kleidžiasi. Ir tai ir viskas. Na, dar naudojam žalčiukus, kaip šeimos židinio saugotoje. Na, dar kažkaip norisi ir kažkų gyvūnėlių. Tai zuikutį ten vis tiek taip paukštelį dedam. Šiltu vašku išmargintą kiaušinį belieka merkti į dažus ir laukti rezultatų. Spalvos pagrindinė yra juoda, nes tai yra žemės spalva. Ir kada mes su vašku dedam pirmuosius ženklus ant balto, tuos ornamentus ant balto kiaušinių, tai jeigu mes jį dėsim į juodą spalvą ir po to vašką nuimsim, jisai gausis nepaprastai gyvybingas ir gražus. Žinoma, su vašku mes dažnai darom kelių spalvų. Tai pavyzdžiui, jeigu mes norim, kad būtų dar ir žalios vilties spalvos, tos prisikėlimo spalvos, tai mes, aišku, tada įdėsim, uždėję keletą elementų ant balto kiaušinių, ir pirmiausia įdėsim į žalią spalvą. To žalioj spalvoj pabuvęs kiaušinukas jį ištraukiam, nudžiovinam ir ant to nudžiovintų kiaušinukų vėl tęsiam savo ornamentus. Surdokinės įsitikinimo kiaušinių marginimas Velykų belaukiant puikus būdas suvienyti šeimą. Džiaugiuosi, kad vis daugiau ir daugiau taip jau jaučiasi iš mūsų šitos edukacinės programos, kad labai smagu, kai ateina į programą ir sako, mes jau buvom, mes jau darim ir mes jau mokam. Arba kada susitinki gatvėje ir jie džiaugiasi, kad namuose vyko tikra apeiga. Ir kad tai jau margučiai daromi ne tik tai parodai, bet jau daromi tiesiog tam apeigai žaidimams. Šiandien Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje marijampoliečiai galėjo išbandyti daugiau nei 900 metų gyvuojantį ebru meną. Piešimas ant vandens – tai ne tik meno rūšis, bet ir savęs pažinimo, terapiniai bei relaksaciniai priemoniai. Marijampoliečiams pristatytas piešimas ant vandens. Daugiau nei 900 metų gyvuojantis ebru – tai ne vien menas. Anot renginio organizatorės jis padeda išlieti emocijas, vizualizuoti išgyvenimus, sutelkti dėmesį ir atsipalaiduoti. Visos priemonės yra ekologiškos, natūralios, netgi jeigu žmogus ir paragautų, tai pagerėtų virškinimo sistema. O šitas grožis skleidžia tokius malonus jausmus, kad kiekvienas atėjusysis išeis nesvarbus kokia savijauta atėjo, su šypsena ir geromis emocijomis. Mokėti nieko nereikia, o mes visi viską žinom ir viską mokam. Čia tai reikia ateiti, atsipalaiduoti ir pradėti skleisti dažus. Vėliau savaime judesiai pasisklinda po vandens indą patys.
be jokios mąstysenos ir susikaupimo. Jie leidžia atsiplaiduoti pilnumoje. Dirbame su specialia muzika, su muzikos ir garsų trenere, tai yra ir su Mozarto muzika, kurioje yra komponuojama gyvai su smuiku, taip kad tapote kaip tarsi filharmonijoje. Dirbame su žvakių šviesa, su smilkalais. Ir tai trunka priklausomai nuo kiekvieno žmogaus, kiek jisai yra tų emocijų prisigėręs. Dirbu iš tikrųjų 6 metus šitą darbą pati ir nesutikau nei vieno žmogaus, kurio piešinys atrodytų negražiai arba nepavyktų. Visi piešiniai yra nuostabūs, visi žmonės turi be galo lakias fantazijas. Tik kartais suaugę tai pamiršta. Piešiama specialiais Turkijoje pagamintais dažais ant vandens sutirštinto raudonaisiais jūros dumbliais. Ebru menas leidžia kiekvienam žmogui pasijusti unikaliu, o darbo rezultatą galima pamatyti tik perkėlus paveikslą iš vandens ant popieriaus lapo. Malonus įspūdis, malonus savijauta ir iš tikrųjų labai įdomu buvo tą padaryti, nes visą laiką norėjau pabandyti ir šį kartą visai kaip pirmą kartą tai mano... Pavyko. Buvau daug mačius, kad tai, nu, kaip vyksta šitas piešinys, kaip jisai gimsta. Ir norėjausi labai pačiai pabandyti. Ir aišku, jau dabar antrą kartą vėl kitaip daryčiau kažką. Nu, pirmą kartą, vat, toks malonus labai, malonus ant vandens piešimas, tokia labai, labai malonus savijautai. Šis menas yra puiki savęs pažinimo, terapinė ir relaksacinė priemonė, padedanti kiekvienam žmogui pailsinti protą ir kūną. Mes dirbame su vėžiukų vaikais, su autistais, su Dauno sindromo, su neįgaliukais, tiek protinę, tiek fizinę negalę turinčiai žmonėmis, su seniorais, su neštukėmis, po operacijų reabilitacijas atliekame, po laidotuvių žmonės, kurie nesugeba sutvarkyti. Padėjome tikrai daug žmonių, netgi su pačia Deimantė Kedytė dirbame mes, greta psichologų, nes jiems būdavo sunku su jais susitvarkyti. Jeigu žmonės yra įsitempę ir labai daug prisikrovę streso, be abejo, raumenys įsitempę, kojos pavargusios, noras miegoti, nebenori net kalbėti. Paaugliai dažniausiai eina miegoti, dėl to mūsų studijoje netgi yra lova pastatyta, kur galėtų tiesiog atsipalaiduoti. Būna ašarų, būna juoko iš niekur. Bet kokiu atveju po pusę valandos nusiraminę atsipalaidavę, visi išeina su plačiomis šypsenomis. Eglės gyvenime Ebru menas atsirado sunkiai susirgus. Kai sveikata mano subliuro iki tam tikro lygmens, aš padėjau ieškoti būdų, kas man padėtų be vaistų, be operacijų. Ir tokį būdą atradau visą netikėtį dukros pagalbą, kurios vardu ir pavadinau šią socialinę įstaigą, kuri jau egzistuoja visus 3 metus. Ir toliau skleidžiu šitą gėrį kitiems žmonėms, kuriems reikia pagalbos arba nereikia pagalbos. Tiesiog jie nori ateiti pamatyti, kas čia per stebuklas. Vakar šunskėtis fotografas Mindaugas Juškaitis savo kūrybą pristatė Seime. Fotografijose autorius labiausiai mėgsta fiksuoti savo tėviškės vaizdus. Vakar Seimo parodų galerijoje atidaryta mūsų kraštiečio Mindaugo Juškaičio fotografijų paroda Sustabdytas pasaulis. Tai autoriaus mėgėjiškas, bet skvarbus žvilgsnis į pasaulį, kuris trapus ir nenuspėjamas. Šunskuose gyvenančia Mindaugui negale netrukdo siekti užsibrėžtų tikslų. Jis ne tik fotografuoja, bet ir aktyviai sportuoja, žaidžia Lietuvos neįgaliųjų krepšinio rinktinėje. Autorius įsitikinęs, didžiausias iššūkis gyvenime yra įveikti savo paties ribas ir eiti taip toli, kaip niekada nebūtum nesvajojęs. Fotografija vaikina susikrėtė pamatęs kitų žmonių darbus. Turiu aš keletą draugų, kurie užsiimu fotografiją jau ne pirmus metus. Iš pradžio aš kaip ir nekreipdavau dėmesio į tai, ką jie daro, kaip daro. Bet paskui galvoju, reikia ir man pabandyti. Kažką pafotografuoti. Savęs ieškojau. Gamtos fotografijoje, žmonės fotografuodavau ir prie tokios išvados, kad vis tik tai gamta man labiausiai patinka fotografuoti. Mindaugas parodos atidarymę pasakojo, visada svajojęs, kad vieną gražią dieną jo nuotraukos pateks į parodų sales, nes norėjau, kad žmonės labiau atkreiptų dėmesį į supančią aplinką. Esu laimingas, kad svajonės pildosi, džiaugiasi parodos autorius. Paroda surengta Seimo narių krašto apsaugos ministro Juozo Oleko iniciatyva. Mindaugas atėjo šį pasaulį tokiam sudėtingom aplinkybėm ir ne visi tikėjosi, kad viskas bus gerai.
Bet jis nuo pat pirmų gyvenimo dienų įrodė ir šiandien dar kartą demonstruoja čia visiems, koks yra tvirtas. Aš palinkėčiau Mindaugui irgi sėkmės, ryšto, nepalūžti ir tik į priekį. Į praeitį jau durys uždarytos, o ateities naktį nedrįšiau piešt. Vis vien nuplaus lietus, net svajonės mažytas, eilu ir neregys, ieškodamas prasmės. Kviečia prekybos centras Litagra Marijampolėje. Ypač platus prekių pasirinkimas įtiks visiems, ko nors pritrūkusiems ūkyje ar namuose. Čia rasite ir naujausios žemės ūkio technikos ir atsarginių dalių jau jums tarnaujančiai. Visko, ko tik gali prireikti. Didžiausiame Marijampolėje įrankių skyriuje viską, ko reikia, ras ir profesionalūs meistrai ir mėgėjai. Remontuojant namą ar butą, pirmiausiai sukite į Litagrą. Čia platus pasirinkimas statybinių ir apdailos prekių. O nutarę pakeisti ir atnaujinti santechniką nuo smulkiausių detalių iki ilgiausių vamzdžių, viską taip pat rasite Litagroje. Visus reikalingus reikmenis čia ras žirgininkystę užsiimantys, o vienintelis Marijampolėje gyvulininkystės skyrius pasiūlys viską, ko reikia ir pradedančiam, ir stambiam ūkininkui. Tokios pasiūlos vienoje parduotuvėje Marijampolės krašte tikrai nerasite. Apsilankę Litagroje suprasite, kad kitos parduotuvės jums nereikia. Daugybė klausimų ir tik vienas atsakymas. Ordo kuro sistemų servisas. Ordo. Naujoji gatvė 31A, Alytus. Čia buvo Marijampolės televizijos žinios. Dėkoju uždėmesį. Visiems linkiu gražos vakarų.